Sveikinus, draugai. Tai tęsime senovės istorijos tyrinėjimus. Ir šiandien pratęsime praeitos laidos temą ir pakalbėsime apie religijas nuo paleolito iki civilizacijos įradimo. Visų pirma, mums reikia sugrįžti truputį atgal. Kokia religijos atsiradimo priežastis? Kaip ir kodėl atsirado? Šį klausimą mes iškėlėme praėjusią senovės istorijos dalyje. Todėl šiandien pabandysime į šį klausimą išsamiai atsakyti. Kaip ir kodėl atsiranda religija? Tai yra tikėjimas anapusiniu pasauliu ir sąveikos su jo sistema. Patį paprasčiausią atsakymą šį klausimą mums suteikė mokslas dar 18-19 amžiuje. Ir atsakymas iš ties buvo labai paprastas. Galima sakyti netgi elegantiškas, ir savaip logiškas. Tai žmogaus bejėgiškumas prieš gamtą. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, kad yra audra. Turbūt visi mes esame ir patyrę audras. Kai per pusę dangaus blykščia žaibai, gąsdinančiai trankosi griaustinis, lyja lietus, pučia stiprus vėjas. Tai net ir dabar šiuolaikiniam žmogui, kuris turi galimybę bet kuriuo momentu pasislėpti nuo audros, ar bent jau apsisaugoti nuo jos vilkint atitinkamą aprangą, arba pasislėpti akmeniniame name, tai va net jam dėl audros žaibų ar griaustinių darosi nejauku ir baisoka. Sutikite, kad toks garsus grėsmingas griaustinio trenksmas, akinantis šviesos blyksnis, tikrai gąsdina net šiuolaikinį žmogų. O tai ką apie visą tai galėjo galvoti pirmykštis žmogus, kuris negalėjo nei normaliai apsirengti pagal mūsų šiuolaikinį vertinimą ir neturėjo jokio akmeninio namo. Kokį tai darė įspūdį jam? Jis juk nežinojo, jog visa tai yra įelektrintos atmosferos išlydis. Ir nieko daugiau. O be to juk po žaibo galėjo prasidėti ir gaisras miške. Arba dar blogiau, stepėje, kas yra visiškai mirtinas reiškinys. Ir galų gale žaibas juk gali trenkti ir nužudyti netgi atskirą individą, žmogų ar žvėrį. Tai yra žmogus buvo visiškai bejėgis ir todėl buvo priverstas iš baimės vienaip arba kitaip bandyti sąveikauti su vienu ir kitu jam nepavaldžiu gąsdinančiu reiškiniu, kurį jis visiškai niekaip negalėjo paveikti. Dėl ko palaipsniui atsirado vienokių ar kitokių gamtos reiškinių sudievinimo idėja. Ir taip toliau. Jei jau sudėvinimas, tai anksčiau ir vėliau atsiras personifikacija. Tai yra, kad už žaibo yra kažkoks tai dievas, kuris to žaibus svaido į žemę, kad nutrenkti ir išgąsdinti žmogų. Savaime aišku, ta, kurio elgesiu yra nepatenkintas. O jei jau yra tam tikra konkreti persona, tai juk su jie jau galima ir pasikalbėti. Ir tokiu būdu atsiranda ritualo sistema skirta sąveikavimui su dievų pasauliu. Arba su vienu dievu. Ši teorija yra labai logiška ir sklandi, kuri iš tikro kelia teisingus klausimus ir netgi daug ką paaiškina, bet labai mažai tikėtina, kad ji teisinga. Kodėl? Taip, žmogus senovėje buvo labai silpnas, palyginus su mumis, šiuolaikinės civilizacijos atstovais. Jis buvo neįtikėtinai silpnas, prieš gamtą. Bet ar buvo jis bejėgis? Ar buvo tas bejėgiškumas toks, kad pagal ankstesnius religijos teoretikus pagimdė tą visą religinę sistemą? Tiksliau sistemas. Žmogus. Taip, žmogus yra gyvūnas. Bet kaip mes pamename iš apibrėžimo, žmogus yra socialus dirbantysis. Tai yra žmogus iš esmės tapo žmogumi tik tada, kai gavo galimybę savo darbu reguliariai daryti poveikį aplinkai. Gamtai. Pakartosiu dar kartą. Žmogus tapo žmogumi aktyviai keisdamas aplinkinį esantį pasaulį. O tai reiškia, kad žmogus nebuvo bejėgis prieš gamtą. Aišku, pradžioje, senovėje, jo galimybės keisti gamtą buvo ribotos, net galima sakyti nežymios. Bet jos buvo. Ir todėl teigti, kad pirmykštis žmogus buvo bejėgiškas, mes negalime. Ir ne dar labiau. Pirmykštis žmogus savo intelekto lygiu nieko mums nenusileido. Taip, objektyvių duomenų, žinių apie aplinkinį pasaulį jis turėjo žymiai mažiau. Pavyzdžiui, jis nežinojo, kad Žemė yra sferoido formos ir sukasi kartu su Saulė apie bendrą Žemės ir Saulės masių centrą. Jis nežinojo, kad žvaigždės yra tokios pat Saulės, kaip ir mūsų Saulė, tik nutolusios nuo mūsų daugybę milijardų kilometrų. Todėl jos tokios mažos. Nežinojo jis, kas tai yra gravitacijos dėsnis ir kodėl mus dėl jo traukia prie Žemės. Nežinojo, pavyzdžiui, kad žaibas tai elektros iškrova. Bet to pačiu aplink save jis daug visko žinojo. Mes labai nustebtume, jei sužinotume, ką iš tikro žinojo pirmykštis žmogus. Tai yra jo smegenis nemažesnis už mūsų modernes šiuolaikinės smegenis. O jei kalbėtume apie mūsų tiesioginius protėvius kromanijoniečius, tai jų smegenis net buvo kažkiek didesnis už mūsų dabartinės smegenis. Tai štai, tos senovinės žmogaus smegenis buvo tiesiog pripildytos įvairių žinių. Apie tai, kaip auga žolė, iš kur ir kada pučia vėjas, kaip atskirti kvapus, kaip taisyklingai medžioti, kada į vandens girdyklą atleis gyvūnai, kada bus žuvų kibimo metas.
Pagaliau, kada reikia slėptis, nes pagal tokius ir tokius požymius, tuo čia pasirodys pavojingas plėšrūnas, su kuriuo geriau nesusidurti. Tai yra žmogus žinojo labai daug. Savaime aišku, kad nors jis ir žinojo žymiai mažiau už mus, bet jis su mumis niekada nebendravo, negalėjo palyginti. Todėl jis nesuprato, kad jis žino mažai, ar kad žino kažką ne taip, neteisingai. Todėl savaime aišku, kad žmogus nebuvo bejėgis. Tuo labiau, kad prisiminkime, žmogus yra socialinis gyvūnas. Todėl vienatvėje žmogus iš tikro buvo labai silpnas. Ir dar daugiau, vienatvėje jis garantuotai net buvo pasmerktas mirti. Bet užtat būdamas savo bendruomenėje, jis buvo pats pavojingiausias plėšrūnas. Apylinkėse nebuvo tokio kito pavojingo plėšrūno, kaip žmonių giminė ir gentis. Taip, aišku, kad liūtas stipresnis už žmogų, bet jei prieš uolų liūtą, kuris buvo tikrai didžiulis ir baisus grobuonis, išeidavo bet kokią 10-15 ietimis ginkluotų medžiotojų, tai reikia dar sakyti, kas greičiausiai nugalės. Liūtui su visojo gale, aštriomis iltimis ir nagais greičiausiai teks bėgti ir gelbėtis, nes su kokia 15 ietimis ginkluotų medžiotojų jis nesusidaros. Tai paprasčiausiai neįmanoma. Tai štai, savo laiku žmogus turėjo labai didelį poveikį gamtai. Bet prisiminkime, kada mums istoriniai šaltiniai pateikia pirmuosius tikslius duomenis apie religijos egzistavimą. Pasikartosiu, tai kažkur 50 000 metų atgal. O 50 000 metų atgal tai jau Homo sapiens egzistavimo laikotarpis. Mūsų tiesioginių prosenelių. Pro šimtus kartų prosenelių, kurie nuo mūsų visai nieko nesiskyrė. Ir jie puikiai pažinojo ginklus, pastoviai naudojo ugnį, gyveno jau pakankamai didelėse giminėse, bendruomenėse, o tai toli gražu jau visai nebejėgi žmonės. Štai būtent tada atsiranda religija. Ir atsiranda iš karto ir visur. Atsiranda kartu. Kartu su kuo? Atsiranda kartu su žmogaus galimybė sistemiškai ir pastoviai keisti jį supančią aplinką, daryti jai norimą poveikį. Būtent tada, kai žmogus nustoja būti bejėgis prieš gamtą, atsiranda religija. Kodėl? Prisimename atspindžio teoriją, apie kurią kalbėjome praeitoje laidoje. Žmogus keičia aplinkį esantį pasaulį. Dėl ko jam yra būtina tą pasaulį pažinti? Tai yra, kalbant moksliškai, reflektuoti. Reikalinga refleksija, realybės suvokimas ir apmąstymas. Paprasto medžiotojo rankiotojo refleksijos lygis visiškai atitiko jo tuolaikinių gamybinių pajėgumų lygiui. Tai yra kasimo lazdos, kirtiklio ar medinės ietės su apdegintų smailiuoju galu naudojimo lygiui. Palyginus tuometinį refleksijos lygį su mūsų šiuolaikiniu refleksijos lygiu, tai galima sakyti, kad tada jo kaip ir visai nebuvo. Visai. Ir todėl pradžioje religijos paprasčiausiai nereikėjo. Bet kai tik senovinė žmogaus poveikio gamtai progresas suteikė kur kas didesnę galimybę daryti poveikį tai gamtai, aplinkai, prireikė vis didesnio realybės suvokimo. Todėl, kad pas jūs jau atsiranda labai sudėtingas sąveikos su išorinio pasaulio sistema. Įsivaizduokite, kiek reikia darbo, kad surasti teisingą titnagą, iš jo paruošti disko formos nukleusą, kad vėliau iš jo būtų galima pagaminti vienokius ir kitokius instrumentus. Peilius, adatas, ietis, pasirūpinti mokymo sistema, nes mes juk ne šiaip savo tai darome, kad išmokyti mūsų vaikus daryti, tai ką darome mes, bent jau neblogiau už mus, o gal net geriau už mus. Prie to pačio dar reikia paruošti maisto atsargas, visai genčiai ir giminiai, tiksliai žinoti, kur žiemosime, paruošti malkas, kad naktį galėtume greitai uždegti laužą, jei apsilankytų vilkų gauja. Tai yra sąveikauti su aplinkinė materija, tapo vis sudėtingiau, o tai reiškia, kad reikėjo daugiau suvokimo. O mes prisimename, kad mokslo, pilnąja to žodžio prasme, tais laikais dar nebuvo ir būti negalėjo. Nes šiuolaikinis mokslas, taip kaip mes jį pažįstame, atsirado ne anksčiau kaip mūsų eros 16 amžiuje. Tai yra pagal istorinius laiko matus, tai nutiko, galima sakyti, užvakar. Žmogus turėjo suvokti, suprasti realybę. Ir jis suvokė tą realybę pagal savo išsivystymo lygį. Jis turėjo ieškoti atsakymą apie tai, kas vyksta aplinkui, ne todėl, kad buvo bejėgis, o todėl, kad jis buvo tik nepakankamai stiprus. Bet žmogus jau buvo stiprus. Ir kaip ieškomas atsakymas, to vystymosi laikotarpiu jam tapo religija. Tai yra kažkas nepažįstamo, paslaptingo. Ką mes vadiname šiuolaikiniu žodžiu mistika. Misticizmas. Žmogus jau vėlyvajame paleolite apėmė didžiąją dalį materialaus pasaulio, darė jam labai didelį įtaką, bet vis tiek visada likdavo tam tikri momentai, kurie sąveikavo su žmogumi, bet žmogus juos kaip nors paveikti niekaip negalėjo, arba negalėjo juos paveikti su tam tikrų garantuotų rezultatų. Tai yra, kai žmogus mezgė tinklą, kad gaudyti žuvį, ar gamino žeberklą, tai jis pilnai valdė procesą. Galiu jūs užtikrinti, jie buvo labai nagingi amatininkai. Bet štai žuvies medžiojimas su to pasigamintų žeberklu buvo visai negarantuota veikla. Juk žuvis galėjo paprasčiausiai net plaukti.
O priversti žuvį tikrai atplaukti į vieną ar kitą konkrečią vietą, kad ją sumedžioti, žmogus niekaip negalėjo. Todėl žmogui atrodė, kad jis turi atlikti tam tikrus veiksmus ir tada žuvis tikrai atplauks. Štai čia šitoje vietoje ir atsirado paslaptis. Mistika. Atsakymai, kurią davė religija. Tai yra žmogaus pirmoji pasaulio suvokimo forma. Na ir aišku, pats svarbiausias dalykas, į kurį žmogus labai ilgai negalėjo gauti atsakymo. Pagrindinė paslaptis, į kurią jis negalėjo prasiskverbti, bet su kuria susidurdavo visada. Tai, ką absoliučiai visiškai niekaip negalėjo valdyti. Savaime aišku, kad tai buvo mirtis. Kas nutinka žmogui, kai jis numiršta? Mirties proceso pradžioje tai labai panašu į paprasčiausią miegą. O juk visi žmonės miega. Ir mūsų tolimi protėviai, pradedant australopitekais, net nuo beždžionių laikų, puikiai žinojo, kad jų giminaičiai ir artimieji periodiškai patekdavo į tam tikrą užmarštį, kai visai nejudėdavo arba judėdavo labai mažai. O vėliau galų gale prabusdavo ir tęsdavo normalų kasdienį gyvenimą. Ir taip nutikdavo su visais artimaisiais. Bet to žmogus sapnuoja. Mes juk patys irgi miegam. Savaime aišku, tuo metu nesuvokiam, kas su mumis darosi realybėje. Bet mes sapnuojame. Tai yra mes kažkur ten tame sapne, kaip ir gyvename. Ir štai staiga žmogus užmiega visam laikui. Amžinai. Ar tuo metu jis sapnuoja? Kur jis išeina? Kur išeiname mes, kai iš tikro miegame? Per tas 6, 7 ar 8 miego valandas. Kur išeina mūsų sąmonė? Štai į šį klausimą žmogus, pirmykštis žmogus, vienareikšmiškai negalėjo žinoti atsakymo. Paprasčiausiai dėl to, kad jis nežinojo, kas yra smegenų veikla. Jis nežinojo, kas yra fiziologiniai refleksai. Nieko apie tai net neįtarė. Ir štai šis vienas iš svarbiausių klausimų ir davė mums religijos atsiradimą. Tai yra vienas svarbų klausimą, kur išeina žmogus po mirties. Pirmosios religijos. Tai sudėtingiausias klausimas. Mes apie tai jau kalbėjome, kad nėra jokių rašytinių šaltinių. Labiausiai tikėtina, kad pradžioje nebuvo net jokios minties, kad yra kažkokios tai dvasios, kurias reikia garbinti vienokiu ar kitokiu būdu, su jomis sąveikauti. Greičiausiai pradžioje žmonės sudėvindavo konkrečius materialius daiktus, objektus, gyvūnus ar reiškinius. Pavyzdžiui, buvo šventas kalnas, kuris šioje vietovėje stovi 1000 metų. Tai atsirado daug anksčiau nei to pirmykščio žmogaus proseneliai, gyvenančio šalia to kalno. Tai reiškia daiktas, kalnas, stiprus, tvirtas, ilgalaikis, o gal ir amžinas. Todėl reiktų jį garbinti. Paprasčiausia kodėl? Todėl, kad jis viešpatauja virš šios lygumos neįmanoma belia kokį laiko tarpą. Taip pat garbinti gyvūnus. Ne gyvūnų dvasias, o tiesiogiai pačius gyvūnus. Pavyzdžiui, todėl, kad konkreti gentis ar giminė tiesiogiai priklauso nuo elnių medžioklės. Tai yra, jei elnės neateis, tai jie visi numirs iš bado. Todėl būtų visai neblogai kažkaip su to elniu sąveikauti ir kaip nors įkalbėti vyriausią elnę, kad jis atsivestų savo gentainius, kad žmonės galėtų pavalgyti. Na arba reiškinius. Apie audrą, žaibą ir griaustinį mes jau kalbėjome. Garbino ne žaibą ir griaustinio dievą, o tiesiog žaibą ir griaustinį. Tai mes tikrai žinome tyrinėdami įvairiausius šiuolaikinius laukinius žmonės, jų laukinės gentis. Arba, jei paskaitysime 19 amžiaus antropologus. Patys primityviausi laukiniai gyvenantis dabar, mūsų laikais, neturi ir nežino idėjos apie jokias dvasias. Arba jie ir turi, tai ta idėja labai silpnai išreikšta. Ir tik vėliau jau atsiranda dvasios idėja – animizmas. Nuo latiniško žodžio anima – siela. Tai reiškia, reikia garbinti ne patį žaibą, o jo priežastį, dėl kurio jis trenkia. Primenu, kad kas yra atmosferos elektra, primykščiai žmonės tikrai nežinojo. Bet jei jau yra žaibas ir griaustinis, tai kažkas juos tikrai sukelia. Teisingai. Ir tai, kad trenkia jis gan dažnai, labai efektingai, tai visada labai garsu ir labai baisu. Kartais kyla gaisras, todėl tikrai jau reiškia, kad šis žaibas su griaustiniu turi savo dvasią. Kalnas, apie kurį ką tik kalbėjome, taip pat būtinai turi savo dvasią. Nes juk negali egzistuoti kažkas tokio didelio ir didingo ir neturėti nuosavos dvasios. Netgi žmogus, kuris yra kur kas labiau neilgalaikis nei kalnas, taip pat turi dvasią. Vidutinė paleolito, mezolito ar neolito žmogaus gyvenimo trukmė gerai buvo, jei siekėme 27-28 metus, greičiausiai dar mažiau. Pas žmogų yra dvasia ir savaime aišku, dvasia yra pas elnę, bebrą, žiurkę, vilką, lapę, lokį, liūtą, nesvarbu. Tai pasiranda animizmas. Arba pagal kitas teorijas pirmiausia atsiranda animatizmas. Tai yra vienos didelės dvasios egzistavimas, apimantis viską aplinkui. O greičiausia, abi šios idėjos egzistavo tuo pačiu metu. Bet toliau jau viskas sudėtingėja. Nes negana to, kad tu, pavyzdžiui, turi šventą elnę ar šventą lokį, šventą kalną,
Tai juk reikia pasimti gabaliuko to elnio ar gabaliuko to švento kalno ir jį turėti visur kartu nešiotis su savimi. Taip atsiranda fetišai. Tai yra sudėvinti, apdovanoti kokiais nors mistinėmis galiomis daiktai. Atsiranda amuletai. Tai yra įsitikinimas, kad kartu su savimi nešiojama dalelė kažko, kas yra šventa, sudėvinta, suteiks jums dalį to švento daikto savybių ar galių. Taip atsiranda fetišai ir taip atsiranda totemai. Tai yra šventieji gyvūnai. Kai jau yra ne tik paprasčiausias šventas elnias, o švento elnio dvasia. Nes mes tikrai žinome, kad elnias, kad ir koks senas ir stiprus, anksčiau ir vėliau tikrai numirs. Jį arba suės plėšrūnai, arba mes sumedžiosime ir suvalgysime. Bet atsirado idėja, kad yra toks dalykas kaip elnio dvasia, kuri išliks ir po 100 ir po 200 metų. Mums vis atves į ganyklą ar girdyklą kitus naujus elnius, kuriuos galėsime medžioti ir suvalgyti. Nesvarbu, taip pat tai galėjo būti ir liūtas, kaip labai baisus, agresyvus plėšrūnas, į kurį norėtųsi būti panašiu, į vilką, į lokį, į bebrą, nesvarbu. Tokiu būdu atsiranda giminė ir gentis, kuri savo gyvenimo pradžioje pasirenka tam tikrą totemą. Tai yra šventą gyvūną. Atkreipkite dėmesį, jau ne patį gyvūną, o to gyvūno dvasią. Ir tai jau yra trečias religinės sistemų gyvenimo etapas. Perėjimas į daiktų, gyvūnų ir reiškinių sudvasinimą. Tada atsitiko dar vienas dalykas. Ir pagal viską sprendžiant, tai nutiko visai nesenai, palyginus su bendrais istoriniais matais. Atsiranda specialistai, kurie sąveikauja su dvasių pasauliu. Tai yra šamanai. Kaip taisyklė pradžioje, tai buvo patys seniausi ir labiausiai patyrę giminės šeimos nariai, kuriems dėl jų didelės patirties patikėjo vienokių ir kitokių ritualų atlikimą. Šiaip tai šamanų galėjo būti bet kas pradžioje. Bet besivystant bendruomeniai, sudėtingėjant, šią svarbiausią funkciją, pavyzdžiui, bendravimas su šventojo elniu, ar su šventoju kalnu, ar su žaibu ir lietumi, nuo kurio priklauso ar bus sausra ar nebus. Šią svarbiausią funkciją savaime aišku suteikė patiems seniausiams, labiausiai patyrusiems bendruomenės nariams – seniūnams. O kai giminės pradėjo jungtis į gentis, tai vyko jau mezolite ar neolite, tai yra vidurinėme akmens amžiuje ar naujajame akmens amžiuje, kai pradėjo atsirasti pirmosios civilizacijos. Tada, kai kelios didelės šeimos susijungia į gentį, pradžioje išsiskiria vienas šamanas. O vėliau jau atsiranda atskira šamanų giminė, kurie tariamai turi tam tikras supergalias, turi tam tikrus ekstrasensorinius gebėjimus, tai yra sugeba bendrauti su dvasių pasauliu. Ir iš tėvo sūnui, iš senelio anūkui tos žinios ir gebėjimai persiduoda. Tokiu būdu jie išsiskiria ne tik specializacija, bet ir paveldima specializacija. Bendruomenės vystymasis tai visada religijos vystymasis, kaip jau apibrėžėme anksčiau. Štai pas mus vyksta neolitinė revoliucija. Kaip prisimename iš ankstesnių laidų, neolitinė revoliucija tai pirmųjų civilizacijų gimimas, o to pačiu ir pirmųjų religinių sistemų. Štai keletą giminių šeimų susijungia į vieną didelę gentį. Ir nors tai atskiros šeimos, bet gentie kaip taisyklė vieni kitiems nors ir tolimi, bet vis tiek dar kažkiek giminės. Tolimosios giminingos gentys. Ir štai jau keletą genčių susijungia į genčių sąjungą. O tai jau gali būti 10 000 žmonių. Jei kalbėtume apie taip vadinamą derlingą pusmėnulį, tai Egiptas, tai puikus derlingas Nilo slėnis, tai Mesopotamijos upių slėnis, ten labai daug maisto. Ir todėl labai daug žmonių gali gyventi kartu, neapvalgydami vienas kito, be bado grėsmės. Tai 10 000 žmonių. Kaip suprantate, 10 000 žmonių niekaip negali būti vieni kitiems giminės. Ir štai čia jau reikia, kad pas juos atsirastų bendro gyvenimo taisyklės, kad jie elementariai vienas kitų bent jau nežudytų. Nes anksčiau tie žmonės vieni su kitais bendravo gražiojo tik todėl, kad vienaip arba kitaip jie buvo šeima giminės. O štai čia šalia jūsų staiga pradeda gyventi ne tai, kad ne giminės, bet iš jūsų nepažįstami žmonės iš kitos genties, kurie kažkada vienas nuo kito gyvena gal už kokių 40 km, o galimai viens kitam net buvo tiesiog priešiški, buvo priešais. Ir štai tuo momentu šamanas pakeičiamas žiniu, šventiku. Tai jau nepaprastas šamanas, kuris jei ką gali bendrauti su dvasių pasauliu. Tai žmogus, žinantis taisyklės. Tai yra ritualo atlikimo taisyklės. Ir gali jums iš pradžių žodžiu, o vėliau atsiradus raštui ir raštu pateikti tam tikras ritualo taisyklės, kurias mums diktuoja Dievas ar dievai. Gyvenimo taisyklės, kurios tiesiog uždraudžia, pavyzdžiui, tavo bendruomenės narių žudimą ar pavergimą. Tai yra, jei tu priklausai genčių sąjungai, tai tu neturi teisės nei žudyti, nei žaloti, nei vogti iš savo bendrapiliečių. Negali padaryti savo vergų, negali iš jo atimti žmoną ar vaikus, kad jos paversi savo vergais. Kodėl? O štai jums žynys paaiškis. Todėl, kad Dievas taip draudžia. Ir tokiu būdu pas religiją atsiranda ne tik specialistas,
kur visi tiki, kad jis moka bendrauti su dievais, bet ir paveldima specializacija, dažniausia paveldima. Šis specialistas užsidaro savo toje specialisto būsenoje visam laikui, kaip visuomeninis neginčiamas autoritetas. Tokiu būdu žynys kartu su kariais specialiai apmokytais iš karto sudaro aukščiausią visuomenės sluoksnį. Du aukščiausi laipteliai – karaliai ir žyniai. Nors, tarp kitko, jie vienas su kitu pastoviai konkuravo, net iki viduramžių imtinai. Karaliai ir žyniai – kas taps svarbesnis? Karių vadas ar vadas tų, kurie bendravo su dievais? Kartais jie būdavo vienodo lygio, kartais laimėdavo žyniai, kartais karaliai. Tuo metu atsiranda ir taip vadinami kulto statiniai. Tai yra šventyklos, šventos, specialiai įrengtos vietos. Kaip taisyklė, jos atsiranda panašių laikų, kaip atsiranda ir miestai. Nors jei paimtume pačius seniausius miestus, pavyzdžiui, Mažojoje Azijoje, Turkijoje, tai ten dar nėra šventyklų. Taip, tai didelė aptverta sienomis gyvenvietė, bet nėra net jokių ženklų apie ten, kad nors buvusi kulto statinį ar kokią nors šventyklą. Šventyklos atsiranda truputį vėliau nei miestai. Ir aišku, tuo metu atsiranda mums mažai suprantamas, moksliškai vadinamas sinkretizmas. Tai yra atrodo nesuderinimo dalykų suderinimas. Sena ne visada užleidžia vietą tam, kas yra nauja. Tai yra senoji religijos forma, juk prisimename animizmą. Tikrai ne visada užleidžia vietą naujai religijai iš karto. O kartais, įsivaizduokite, neužleidžia vietos niekada. Nes jei, pavyzdžiui, pažiūrėsime į Pietryčių Azijos šalis, tai Mianmaras, Tailandas, Laosas, Vietnamas, tai šalis su išvystytu budizmu. Tai yra labai išvystyta šiuolaikinė religija, kuri atsirado maždaug 6-5 amžiuje iki mūsų eros, gyvuoja iki dabar ir turi labai sudėtingą formą. Iš tikro didžiulė pasaulinė šiuolaikinė religija. Bet visose tose šalyse, kurias išvardinau, nors tai šiuolaikinės šalis, su išvystyta pramonė, švietimo sistema, universitetais, su viskuo, kas priklauso šiuolaikiniai civilizuotai valstybei. Šalia yra mokslas, šalia yra išsivysčiusi budizmo religija ir čia pat šalia klesti šamanizmas. Ten galima paprasčiausiai einant gatve sutikti šamaną, jie vaikšto gatvėmis, su jais galima pasikalbėti. Tai ne kokie nors miškiniai ar kalnų gyventojai, pilnai šiuolaikiški žmonės. Tiesiog prie viso kito jie yra šamanai. Visi žino, kad tai šamanai, gerbė jos, pastoviai kreipiasi jos pagalbos. Ir tai dar ne viskas. Šalia viso to, čia pat egzistuoja dar ir pats primityviausias animizmas. Visko aplinkui, ką tik galima, įdvasinimas. Pradedant nuo Motorolerio dvasios, o toliau iki namo ar gatvės dvasios, ar šventojo medžio. Tai yra tas, kas egzistuoja kartu tuo pačiu metu, toje pačioje vietoje, šalyje. Sunku to patikėti, bet taip viskas ir yra. Nepatikėsite, bet kažkas panašaus vyksta ir net pačioje labiausiai išsivysčiusioje pasaulio šalyje – Japonijoje, kur yra tokia religija vadinama šintoizmu. Jis aišku jau labai nutolo nuo animizmo ir šamanizmo, bet vis tiek tai yra labai primityvių senovinių tikėjimų mišinys su tam tikromis šiuolaikinėmis visai suprantamomis mums tradicijomis. Todėl pagalvokite, jei visa tai jau yra ir šiuo metu, būtent dabar 21 amžiuje, labai išsivysčiusiose šalyse, ir tikrai nereikia abejoti, kad kažkas panašaus buvo ir pas senovinį žmonės, akmens amžiuje. Tai yra paleolite ir mezolite, vidurinėme akmens amžiuje. Ir savaime aišku, kai atsirado pirmosios civilizacijos. Todėl, kad kaip ką tik papasakojau apie žinių atsiradimą, žiniai žinojo ir galbūt jau net užrašinėjo tam tikras taisyklės. Užrašinėjo aišku ne akmens amžiuje, ne neolite, bet jau kokiam bronzos amžiuje, kai atsirado raštas, jie užrašinėjo tam tikras taisyklės. Bendravimo su dievais taisyklės ir tarpusavio bendravimo taisyklės. O tai jau išvystyta religinė sistema. Visos šiuolaikinės religijos, kurios dabar yra, visos jos atsirado iš neolito, vienaip arba kitaip. Ir krikščionybė, ir budizmas, ir hinduizmas. Visko pradžia yra būtent ten neolite. Yra net specialios religijų tyrinėjimo mokslo rūšis, kurios gali atsekti iki pradinių neolitinių religijų pėdsakų. Savaime aišku, ten būtina atvarka buvo ir šamanizmas, ir totemizmas, ir fetišizmas, ir primityviausias animizmas. Todėl kalbėti apie tiesioginę žmogaus ir religijos evoliuciją neįmanoma. Ji, kaip jau kalbėjome praeitoje laidoje, greičiausiai priminė didelį vešlo medį su dešimtimis ir šimtais šakelių, kurios, taip, auga iš bendros šakos, o šaka iš bendro kamieno, suteikdama bendrą religijos vystymosi kryptį. Bet pati religija, pačios religinės sistemos neišmatuojamos sudėtingesnės, nei vien tik pats kamienas. Nes jei įsivaizduotume medį, jei jau pasirinkome tokią analogiją ir nukirstume visas medžio šakas, palikdami tik kamieną, medis numirtų. Tai yra nustotų būti medžiu. Tokiu pat būdu ir religija, religijos istorija neįsivaizduojama be visų tų dešimčių, šimtų, o gal net tūkstančių šakelių.
kurios auga iš bendrų šakų ir kamienų. Na, o to medžio viršūnėje atsirado mokslas, kuris paaiškina pasaulį, jį refleksuoja visai kitų būdų nei religija, objektyvių būdų. Tai yra nesiremia jausmais, o remiasi tik objektyviomis žiniomis, ko pasėkoje mes dabar ir gyvename aukšto išsivystymo ir aukšto technologinio lygio civilizacijoje. Tai šiandien tiek, draugai, apie senovinės religijas. Parašykite komentarą, ką manote jūs. Pasidalinkite šią laidą su savo draugais. Užsiprenumeruokite mano kanalą ir jei patiko ši laida, spauskite nykštį aukštyn. Dėkoju ir iki sekančios laidos.